Na, o paklausos vėlgi akivaizdu, nes pajamos ir paklausa arti susiję, bet tai ne tas pats. Politinės rizikos natūralu. Valdžiom keičiantis gali keistis nuomonė, tą mes ypač iš savivaldybių, ypač iš Vilnių žinom. Kas yra įdomu, Lietuvos projekto kūrėjai nepastebi partnerio parinkimo rizikas. Tuo tarpu komisijoje jie deda, čia ne iš eilės surašyta. Tai aš bandžiau dėlioti taip, kad būtų viena prieš kitą ten, kur panašios. Tai partnerio parinkimo rizikos, kuri yra iš tikrųjų labai rimta, didžiulė ir mums jaunai demokratijai, jaunai rinkai iš tikrųjų labai reikšminga. Mes jos nematom, Europos komisija mato didelę. Iš visų makroekonominių rizikų, kurios kaip viena eilutė rašo Lietuvos projektas, Didžiarėdžioje mato labiausiai valiutos kurso riziką. Paskui pas mus yra išdėlioti 3 atskiros rizikos teisinės kainų reguliavimo ginčio sprendimo, kur Didžiarėdžioje iš esmės tą apima, bet rašo į vieną reguliavimo ir kontraktinę, to prasme, kaip galima užtikrinti kontrakto vykdymą ir kaip nepriklausomi reguliatoriai gali sugadinti verslą. Ir toks vienas labai blogas pavyzdys yra Vengrijai, mokamo kelio statyba, kur Konstitucijos teismas nusprendė, kad tos sąlygos, kurias valdžia buvo įrašiusi kontraktoriui avansų, kad jis pasistatytų kelią ir atpirktų savo pinigus, yra netinkamas. Teismas nusprendė, kad tarifas turi būti sumažintas per pusę. Nu, ir tada, aišku, viskas lekia į orą. Kas yra įdomu, Didžiarėdžioje į vieną eilutę deda aplinkos apsaugos, jeigu norit, ir archeologinę. Mes žinom puikiai, kad Lietuvoje archeologinių rizikų, ypač miestuose, yra daug, bet neįrašyta į kontraktą. Turto perdavimo, aš ne visai esu tikras, kad čia įdėjau į tą pačią eilutę, nes nežinau, ką turto perdavimo rizika, kaip suvokia nutarimo projektas, bet turiu įtarimo, kad tai yra turto perdavimo momentas iš rankų į rankas, nes analogiška, mano supratimu, yra paslėptų defektų, kada perimant arba koncesijos kontrakto pradžioje perimant valdišką turtą į privačias rankas nuomai ar nuosavybei, arba atvirkščiai, pasibaigus kontraktui perdodant turtą atgal valdžiai, kaip suvaldyti po to išlendančius dalykus, sunku pasakyti. Na, truputėlį keista, kad vyriausybės projektas force majeure deda prie rizikų, force majeure yra force majeure, projektuose tokia rizika neanalizuojama. Ir 2 dalykai, kurie Lietuvoje yra itin aktualūs, bet jų nepastebėta, o komisija pastebi labai aiškiai viešo priimtinumo. Taip sakant, ar neateis žvėryno bendruomenė ar Lazdynai ir nepasakys, nestatysit jūs čia jokių šiukšlių deginimų. Ir kitas paslėpto protekcionizmo. Galbūt Lietuvos vyriausybės projekto autoriai galvoja, kad pas mus paslėpto protekcionizmo nėra, todėl kad visas protekcionizmas yra viešas. Aš nežinau. Bet tokios rizikos nėra. O čia žiūrime, tiesą sakant, ne tiek tai, ką mes suprantam, ar ką jūs dabar pagalvojat, kai pradėjote juoktis, o tai, kad nacionalinės valdžios gali proteguoti savo investuotojus prieš kaimyninę šalies, reiškia, pažeisdami laisvo kapitalo judėjimo principą Europos Sąjungoje. Bet aš irgi pagalvoju iš karto apie kitokį protekcionizmą. Labai įdomus aspektas privataus ir viešojo kapitalo yra, partnerystės yra valstybės skolos vertinimas tokiuose projektuose. Aš sakiau pradžioj pranešimo, kad pati, reiškia, atsiradimas atsirado pirmiausia dėl to, kad iš esmės savivaldybės, o ir nacionalinės valdžios galėtų prislėpti savo skolą. Europos komisija, kadangi labai kruopščiai žiūri tiek Maastrichto kriterijus, tiek apskritai viešuosius finansus, tuo susirūpino. Įdomu tai, kad nėra jokios, reiškia, komisijos direktyvos, ar jo labiau parlamento kokio nors sprendimo, ar vadovų tarybos apie tai nėra. Tai yra reguliuojama Eurostato taisyklėmis.
bet to pakanka, kad žiūrėdami mūsų Lietuvos ar Estijos atitikimą eurozonos kriterijams, į tą reiškinį bus žiūrima labai aršiai, nes Eurostatas būtent ir kontroliuoja, nekontroliuoja, suskaičiuoja nacionalinės skolas. Taigi, Eurostato taisyklėse yra parašyta, kad turtas neapskaitomas valstybės balanse, ta prasme, kuris sukurtas PPP pagrindu, jeigu partneris, privatus partneris prisijima statybos riziką, būtinai, ir bent vieną iš dviejų rizikų. Tai yra, ar jis prisijima riziką pasiūlos ar tinkamumo, arba paklausos riziką. Ką reiškia rizikos prisijimimas paklausos, tai yra, kada valdžia sako, tu pastatei, galbūt aš tau moku tam tikrą nustatytą mokestį kasmet, o visą kitą tu turi susirinkti iš vartotojų ir turėsi ar neturėsi paklausą, tavo reikalas. Ir atvirkščiai su pasiūla. Tavo reikalas, ar tu sugebėsi išlaikyti tinkamą kokybę, sutartą kokybę ir kad apskritai paslauga būtų. Tai tada tokiu atveju, kai bent viena iš šitų rizikų yra statybos rizika, tai valstybės įsipareigojimai nelaikomi valstybės skola, netgi tuo atveju, jeigu yra susitarta mokėti kokį nors nuolatinį fiksuotą mokestį. Bet tai yra laikoma einamaisiais mokėjimais, o kiti dalykai, kiti įsipareigojimai už balansiniais. Ne visada galima iš kontrakto, iš susitarimo tinkamai įvertinti, kuri pusė prisėmus riziką, tada daromi kiti papildomi vertinimai. Ir jeigu koncesijos kontrakte pasakyta, kad tvarkoj tu rinksi mokesčius už pravažiuojančių automobilių ir tai darysi 20 metų ir po to man perduosi turtą fiksuotą kainą, tada valstybės skola laikoma, tada įsipareigojimas laikomas valstybės skola. Jeigu įsipareigojimas rinkos kaina, tai yra, kas norės tas nupirks, galbūt aš, galbūt kitas, tada nelaikoma valstybės skola. Dar vienas aspektas yra įdomus tai, kad jeigu jūs esat privatus partneris ir statot ligoninę ir numatot gauti pajamas iš pastato nuomos gydytojams. Ir jeigu tas numatymas akivaizdžiai rodo, kad jūs neuždirbsit normalios grąžos, valstybė gali investuoti savo dalį į statybą, lyg ir jūs subsidijuoti, bet tokia subsidija nelaikoma valstybės skola, net jeigu turtas yra ne valstybės, o jūsų balansas. Čia va pavyzdį aš įsidėjau. Jeigu jūs susitarėt pastatyti mokamą tiltą ir valdžia jums sako, žinot, mes reguliuosim pravažiavimo įkainius taip, kad tavo, arba nebūtinai reguliuosim, jeigu perspektyvai aiški, kad tavo pajamų grynojo esamoji vertė, kada investuoji 100 yra 5, tai yra vidinė grąžos norma yra 5%, privatus kapitalas sako, tai yra nesąmonė, aš kitur investuosiu, kad uždirbčiau 8%, tada valdžia gali savo pinigus investuoti į tą patį tiltą, tada jūsų investicijos grąža, esant tai pačiam absoliučiam skaičiui, yra 8% ir jūs esat patenkintas, tada tokia investicija. Ir tai nėra valstybės parama. Jungtinė karalystė gana kruopščiai žiūrėjo, kaip jis sekėsi, kuri yra labai aiškus lyderis. Jungtinė karalystė, jeigu aš neteisingai jūs informuosiu, tai labai nepykit, bet iš principo ten maždaug apie 70–75% visų Europos Sąjungos privataus ir viešojo kapitalo partnerysčių pagal apimtį.